Šikart atvyko į Kushiro miestą Hokkaido saloje, kuri yra Japonijos šiaurinėje dalyje. Ir po to iš Kushiro atvyko traukiniu į Nemuro miestą, kuris yra ryčiausias miestas Japonijoje. Ir toliau autobusu važiavau į ryčiausią Japonijos tašką. Labas, čia yra ryčiausias Japonijos taškas, Nosap Kišiulis. Ir ten toliau yra keturios salos, kuo Japonija turi teritorijos problemą su Rusija. Na, Japonijos valstybė seniai deklaruoja, kad šios salos priklauso į Japoniją, bet jau labai seniai Rusija okupuoja. Na, todėl kažkur, kur nors jūroje yra valstybės siena su Rusija. Na, bet ši vieta labai graži, ar ne? Nosap Kišiulis yra Japonijos ryčiausioje vietoje ir 23 km nuo miesto centro Nemuro. Nosap Kišiulis praktiškai yra Japonijos ryčiausia vieta, bet už jūros yra keturios salos, kurias Japonijos vyriausybė seniai deklaruoja, kad priklauso Japonijai. Viena šių salų vadinasi Itrupo sala ir tai būtų oficialiai Japonams ryčiausia vieta. Iki antrąją pasaulinį karą šios keturios salos ir kitos krilų salos priklausė Japonijai ir Japonai ten gyveno. Vis dėlto, kai beveik baigėsi antrasis pasaulinis karas rugpjūčio mėnesį, Rusai pradėjo pulti Japonijos teritoriją ir užėmė visas Kurilų salas ir pietinius dalies Sachalino salą, kuri buvo Japonijos šiauriniausia vieta. Japonijos vyriausybė anksčiau pasidavė Sachalinui ir daugumai Kurilų salų be keturių salų – Itrupas, Kunashiras, Shikotanas ir Habumajus. Ir iki dabar tarp Japonijos ir Rusijos yra ši teritorijos problema. Nuo Nosap Kišiulio galima pamatyti Habumajaus salas. Arčiausia sala yra tik beveik 4 km toliau. Tai yra Nosap Kišiulio švyturys. Buvo pastatyta 19 amžiuje dėl to, kad šioje vietoje buvo sunku perplaukti laivais. Tarp Nosap Kišiulio ir salos yra aklavietė, irgi čia dažnai kyla rūkas. Na, matote, čia yra jūrų žolės. Na, Japonai seniai mėgsta valgyti jūrų žolės, taip atrodo. Na, čia blogai atrodo, bet na, įprastai, na, kas beveik kas ten Japonai valgo jūrų žolę. Na, paprastai čia yra natūralios jūrų žolės ir šioje vietoje garsėja jūrų žolė. Tai yra bokštas, kur galima pamatyti apylinką iš viršaus, bet buvo uždarytas dėl koronaviruso. Tai labai gaila. Aplink Nosap Kišiulį taip atrodo. Nieko nėra be namų. Čia truputį atrodo kaip Rusijos kaimas, ar ne? Aš tik girdėjau, kad neseniai čia pasirodė meška, todėl truputį bijojau čia vaikščioti. Apskritai Hokkaido saloje gyvena daug meškų. Na, todėl reikia šioje saloje būti atsargiam. Čia yra ryčiausia šventykla Japonijoje.
Navet, šioje vietoje viskas gali būti ryčiausias Japonijoje. Na, pavyzdžiui, yra ryčiausias namas, ryčiausias restoranas, ryčiausia parduotuvė ir taip toliau.